Как тебя зовут? Айвар. И меня Айвар. И тебя Айвар, да? Анеста. Анеста, да? Джоу. Jūs čia lankot kokį nors būrelį šokį? Ne. Pačiu taip. Taip. O šokį mokyti neturite? Ne. Jūs sakot, kad jie vienalai pagyvė. Aš nebijau. Aš nebijau. Sakot, jūs visi bijo. Aš nebijau. Aš nebijau. Aš buvau pasakot, aš nebijau. Taip. O man analizą įmė iš palcų. Ir man gal iš pirštų. Tai labai gerai, kad jie bijo. Nu, o šitas, mes žinom pas jūs atvažiuoti, pamokyti tik pirmą pagalbą. Patiks ar nepatiks? Patiks. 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 O tai susitarėm, tai vis po kokius savaitės ar kitos ir atvažiuosi. Gerai, gerai. O tai jūsų vardas? Mano Romas. Ai, jūsų vardas. Taip. Romas, jūs irgi Romai, ir aš Romas, tai mes bendravardžiai. Taip. Tik ar su kelnis ar pusėlis ar šį balinį? Tai kas gi, sveik, kad jau su kelnimu irgi vaikštų. Vaikštų, bet kitokį. Jo. Aš jūs apie ką jūs pašinkėjusiu? Apie šokį, kas sakė vaikų duonį, kas buvo šiandien? Mes visi čia. Aš iškėjusiu. Ja ir ja mes tik turim, buvom ir kitus mėgaišas. Ir taip, ir šoką dainavo? Taip, ir mes dainuojam, ir šoką, labai gaila, visi plėti. A tau reikia pari, ai, jie plėti ir labai visi suplatai, jie neturi riebalų. Kas ta? Nu, senai vėdučiai. Taip. Tai labai, labai jūs geras namės, jeigu nuėjai padėti. Vis tiek jūs tam plėti. Taip, labai aišku. Svarbu ne du, nu, kitiems mergaitėms, tai pavyzdžiui, buvo svarbu, kad dovanų gautų. Pati svarbiausia, tai vėl jie jau šokti. Tai jūs ir dovanus gali dar? Ir dar aš moku, tai iš kur buvo ar Belgijų? Belgijai. Belgijai buvo. Taip, ir aš taip pat čia išmokau. Nu, skaičiau. Ir belgiškai. Ir žino, šokti. O, dėl ko buvo į Belgijų? Ką? Ką ten darėjai Belgijai? Mes ten gyvenam. Belgijai gyvenam? Taip. Ir kiek laikų gyvenam? O dabar lankos mokyklą? Ar mėsų lankos mokyklą? Taip. Už kurią? Vidurinė. Naujinė? Jo. Už Marcį. Aš tai Rusiška. Aš tai Rusiška.